Kalbant apie patyčias, galime išskirti joms svarbius dviejopus veiksnius, tai yra individualius ir mokyklos veiksnius. Pasak Roberto Povilaičio ir jo kolegės Valiukevičiūtės, individualiame lygyje būtų galima išskirti tam tikrus asmeninius bruožus, kurie sudaro palankias sąlygas tapti patyčių auka arba skriaudėjų. Žodžiu, mokinys gali pasižymėti tam tikrai savo asmenybės bruožais, dėl kurių jis gali būti skriaudžiamas arba pats skriausti kitus. Pavyzdžiui, pastebima, kad skriaudėjais dažniau būna impulsyvūs vaikai, rečiau jaučiantis kaltę, pasižymintis empatijos stoką, tai yra prasčiau suprantantis kitus. Taip pat dažniau skriaudėjais būna fiziškai stipresni arba agresyvesni vaikai ir turintis didesnį valdžios poreikį. Tačiau tai, kokiu mastu klasėje ar mokykloje pasireikš iš tokių vaikų patyčios, labiausiai priklauso nuo aplinkos veiksnių, tokių kaip mokyklos klimato ir agresyvaus elgesio valdymo būdų arba mokykloje veikiančių patyčių prevencinių programų efektyvumo. Jeigu, tarkime, mokyklos klimatas yra sudarytas toksai, kad patyčioms ten sunku tarpti, tada ir toks mokinys bus nepajėgus savo netinkamą elgesio demonstruoti. Tačiau šiaip palankias sąlygas priekabiaujančio patyčio elgesio formavimus sudaro tokie veiksniai, kaip didesnis dėmesys neigiamam vaikų elgesiui negu teigiamam. Ir tai gana neretai pastebima ir netgi iš senesnių laikų tarsi ateisi tokia nuostata, kad kai vaikas blogai elgesi, tą būtina reikia kažkaip iš karto akcentuoti, atkreipti dėmesį, tačiau pas mus nėra tos tokios kultūros pagirti vaiką už jo gerą elgesį, už jo gerą poelgį, kada būtų skatinamas tas tinkamas elgesys. Taip pat patyčios yra dažnai paskatinamos to, kad trūksta suaugusiųjų priežiūros. Dabar, žinoma, jau prasideda ta budėjimo kultūra mokyklose, kada ne tai, kad mokiniai eina budėti į koridorius, bet patys mokytojai jau stojasi į koridorius per pertraukas. Taip pat, kalbant apie mokytojus, labai svarbu yra tai, kad mokytojai patys nesityčiotų, nes mokytojų patyčios, jų gėdinimas, grasinimai arba kažkokios tokios žaidžiančios frazės siekiant suvaldyti klasę, taip pat labai skatina patyčią iš mokinių, kadangi jie mato tokį elgesį kaip pavyzdį ir priema tai kaip toleruotiną būdą pasiekti savo tikslą. Dar vienas dalykas, kuris skatina patyčias, yra mokytojų nuostata, kad patyčiose nėra nieko blogo. Kad tai yra išaugama, kad tai yra normalu, kad visi tyčiojosi ir visi tyčiosis, arba netgi tokia nuostata, kad su patyčiomis neįmanoma kovoti. Dar kartą pabrėžiu, ši nuostata yra klaidinga. Ir labai svarbu, kad tai suvoktų ne tik mokytojai, bet taip pat ir tėvai ir patys mokiniai. Ką galime padaryti mokyklos lygmenyje, tarkim, kad patyčios mažėtų? Tai pirmiausia, labai svarbu yra, kad mokykla turėtų bendrą savo strategijos prieš patyčias tokį strategijos parengimą, kad jie susiburtų mokyklos bendruomenę kaip vieninga komanda ir būtent sukurtų savo poziciją ir savo požiūrį į patyčias. Taip pat labai svarbu įsivertinti patyčių mastą mokykloje, kad tiesiog kad būtų žinių, į ką daugiausiai kreipti dėmesio ir kur labiausiai reikalinga suaugusiųjų pagalba. Labai gerai, jeigu mokykla turi kokią nors savo konferenciją, šiais laikais geriausiai žinoma yra kokia nors moderni, kompiuterinė, elektroninė konferencija, kur gali į vieną vietą susibėgti ir savo problemas aptarti ne tik mokytojai, bet ir kartu visa mokyklos bendruomenė, tai yra tėvai ir kartu moksleiviai. Kaip jau minėjau, labai svarbu yra stebėti problemines mokyklos vietas. Taip pat
itin svarbu yra kurti atvirumo atmosferą mokykloje, kada mokiniai būtų skatinami ateiti ir pasisakyti apie savo problemas mokytojams ir kad jie suvoktų, jog tai nėra kažkoks skundimas ar dar vienas gėdingas veiksmas, bet kad suvoktų, jog tai yra problemos sprendimas ir efektyvus būdas link patyčių mažinimo. Dar vienas dalykas, kuris yra itin efektyvus mažinant patyčias mokyklos mastu, tai yra moksleivių įtraukimas padedant aukoms. Kada moksleiviai patys bendrauja su nuo patyčių nukentėjusiais žmonėmis, jie gyvai paragauja tarsi jų patirties, jie pamato, kaip iš tiesų patyčias paveikia kitą žmogų ir tai padeda juos suprasti, empatiškai įsijausti kito vaidmenį ir tarsi per save yra gyvai perleidžiama ta patirtis ir suvokimas, jog patyčios iš tiesų yra netinkamas ir traumuojantis kitus elgesys. Ir žinoma, mokykloje reikėtų įdiegti efektyvų reagavimą į patyčias, kada reaguojama čia ir dabar, kada būtinai sprendžiami užsitęsusių patyčių atvejai ir kada padedama tiek aukoms, tiek skriaudėjams, bei patyčių situacija yra aptariama su visais patyčių situacijos dalyviais. Žinoma, ir klasės bei individualių lygmenių galima daryti tam tikrą poveikį mokinių požiūrių į patyčias. Ir tam jau dabar yra dažnai naudojamos klasės taisyklės, kada mokiniai patys turi jas sukurti ir juose nurodyti savo tarsi požiūrį, savo poziciją liečiančią patyčias. Taip pat turėtų būti vykdomi aptarimai, klasės valandėlės ar diskusijos liečiančios šias temas. Turėtų būti nuolat skatinamas bendradarbiavimas tarp mokinių, kadangi tai vienyje apjungia mokinius, kuria draugiškumo atmosferą ir grupinis darbas šiuo atžvilgiu prisideda prie patyčių prevencijos. Taip pat labai svarbus dalykas yra aptarti patyčių situaciją nieko nekaltinant, nes neretai, kaip jau ir anksčiau matėme, pats skriaudėjas kitoje aplinkoje gali būti auka. Taigi kaltinti jį, tiesiog vienareikšmiškai jį kaltinti būtų neteisinga, nes reikia suprasti ir jo poziciją. Taigi iš tiesų reikia pagalbos teikti ne tik aukai, bet ir patyčių vykdytojui, tam skriaudėjui. Taigi dabar parodysiu, kaip mano kolegės pasakota medžiaga gali atrodyti žaidime. Taigi, keliaujame prie vieno iš personažų esančių mokyklos foje, pradedame dialogą. Dialogas prasideda nuo šio veikėjo žodžio. Labas, kaip sekasi? Jisai manęs klausė, atsakau, puikiai, o kaip tau? Na, nepasakyčiau, kad blogai, bet vis vien dar kažkiek tyčiojasi iš manęs, bet jau mažiau. Gal reikėtų pagalbas iš manęs, klausiu aš. Na, nežinau, kaip tu galėtum daugiau padėti. Manau, reikėtų pašnekėti su psichologijos mokytoja, gal idėjų kilos dėl mokyklos ar klasių pakeitimo. Pašnekėk, jeigu ką nors naujo sugalvos, pranešk, jeigu ką nors naujo sugalvos psichologijos mokytoja. Gerai, iki. Dabar keliauju iki psichologijos mokytojos. Ir štai čia. Pradedu dialogą. Dialogas prasideda nuo psichologės žodžio. Labas, kaip sekasi tavo draugui? Gal jau nebesityčia? Sakė, geriau sekasi, bet vis vien tyčiasi. Mažiau, bet vis dar tyčiasi. Manau, reikėtų pagalbos iš jūsų. Manau, reikėtų, nes tai gali veikti individualus ar mokyklos veiksniai. Manau, reikėtų tau paskaityti apie tai pačiam, kad suprastum, kaip ir kas. Imk, paskaityk šią knygą. Atsakau, gerai, paskaitysiu. Esu nukeliamas į kitą puslapį, kur galiu apie tai pasiskaityti. Grįžtant į dialogą, psichologė manęs klausė, ar aiškiau dėl veiksnių. Atsakau, aiškiau, tik kaip man padėti. Gi aš dar toks jaunas ir nieko negaliu padėti. Manau, gali, pasikalbėk su
mokytojas ir auklytoja, vis tiek pas jūs būna, kad ir mokytojai pasityčia nestipriai. Taip, kartais būna. Aš irgi pašnekėsiu su mokytojais, o tu eik pašnekėti su auklėte. Manau, jie supras ir stengsis padėti. Gerai, pašnekėsiu. Dabar keliauju pas auklėtoje. Štai jinai yra čia. Ir pradedu dialogą su ją. Prasideda dialogas nuo pasisveikinimo. Labas, atsakau, sveiki. Gal kažko reikia? Taip, norėčiau pašnekėti dėl patyčių ir kaip būtų galima išspręsti šią problemą. Ir manau, jūs turėtumėte irgi prisidėti prie sprendimo. Atsako jinai auklėtoje, na, kaipgi turėčiau tai išspręsti, ar tai mano darbas? Ne, tai ne jūsų darbas. Taip, tai yra jūsų darbas. Čia pora mano pasirinkimų. Renkuosi antrąjį variantą. Ir kas taip sakė, jinai manęs klausė. Galėčiau su mokytojais direktorium pašnekėti, manau, jis nuspręs, kieno tai darbas. Gerai, o kaip galėčiau tau padėti, klausė auklėtoja. Pirma, reikėtų daryti bendrus klasės būrelius, kurie labiau suvienytų klasę. Stengtis niekada nesišaipyti iš mokinių. Trečia, padaryti taisyklių sąrašą, kurio būtina būtų laikytis ir jį galėtų mokiniai papildyti. Daugiau apie kitus variantus pašnekėkite su psichologijos mokytoja ar mokyklos psichologu. Jinai atsako, gerai, pasistengsiu tai padaryti. Atsakau, gerai, iki. Ir šis scenarijus yra baigtas, pašnekėjau su visais šiame scenarijoje dalyvaujančiais personažais. Taigi dabar parodysiu, kaip sukurti šį ką tik matytą dialogą. Tai yra, kaip iš tekstinio dokumento jį perkelti į dialogų editorių. Tam turiu pasiruošęs tekstą. Šiame scenarijoje reikės bendrauti su trimis personažais. Pradėsiu nuo pirmojo, tai Tomo. Kuriu naują dialogą. Šitai pavadinu, išsaugau, turiu pagrindinį tašką, iš kurio išėjus keletą šakų. Taigi pirmoji šaka, kuri apribojama šiais kintamaisiais. Ši šaka vyks tik vieną kartą, nes įdėjau kintamojo patikrinimą, kurį gausiu šios šakos pabaigoje. Taigi, čia yra kintamasis, apie kurį prieš tai kalbėjau. Jis suteikus, ši šaka nebesikartos. Dar viena šaka, kuri patikrins, ar aš jau gavau tą kintamąjį ir jeigu gavau, tai gausiu pranešimą apie jau įvykusią šaką ir kur turiu nukeliauti. Štai man sako, nueik pas mokytoją. Taigi, tai yra viena šaka su šiuo personažu. Pakalbėjęs dar su pora kitų veikėjų, aš vėl pas jį sugrįšiu. Ir šaka įvyks tuo atveju, jeigu būsiu praėjęs abu prieš tai buvusius personažus. Ir gausiu iš jų kintamai. Tai va, tai šis kintamasis pridedamas ir toliau dedu tekstą. Taigi sukūriau pirmąjį dialogą, išsaugau jį, kuriu antrąjį. Antrasis tai bus antrasis dialogas bus susijęs su mokytoja, kad šis dialogas vyktų, reikia man tokių kintamųjų, kuriuos gavau iš prieš tai
įkelto personažo dialogo, Tomo dialogo, taigi perkelinėjau. Šioje vietoje man taip pat reikia pridėti nuorodą. Tai yra informacija susijusi su šia tema. Šioje vietoje taip pat matomas dar vienas įsišakojimas dialogo metu, scenarijaus metu. Šiame įsišakojime žaidėjui galima duoti pasirinkti keletą variantų, kurie galbūt vėliau įtakos jo kitus pasirinkimus. Paskutinėme taške pridedu kintamąjį. Jeigu noriu, galiu sukurti dar vieną šaką, kuri patikrins, ar aš gavau jį. Taip ir padarysiu. Prašau, kur jam reikia nueiti. Pridedu dar vieną tašką, kuriame baigsis dialogas. Išsaugau antrąjį dialogą, kuriu trečiąjį. Tai bus auklėtojas dialogas. Tekstinėme dokumente jisai yra čia. Taigi pradėsiu perkelinėti informaciją. Viena šaka. Šioje vietoje dar matome dar vieną įsišakojimą. Ši šaka jau baigėsi. Toliau grįžtame prie įsišakojimo. Ir kadangi tai yra paskutinis taškas, jį apriboju kintamuoju. Šį kintamąjį taip pat naudoju dar vienai šakai, kuri žaidėjui leis suprasti, jeigu jisai to nepadarė, kol to nesuprato įvykus pirmąjį šakai, pridėsiu antrąją šaką, kur konkrečiai jam reikia dabar nueiti. Išsaugau šį dialogą ir kaip matėte, toliau žaidėjas turi nueiti pas Tomą, tačiau šią šaką aš jau esu sukūręs, kaip tai padariau jau matėte. Taigi turiu 3 sukurtus dialogus, kuriuos matėte žaidime.